pušų viršūnėse rudens naktis sustojo. Šiam pasaulį visko būna, šiam pasaulį bus dar visko. Sveiki, šį kartą siūlau pasimokyti labai gražų išraiškingą ritmą, kuris labai tinks lėto tempo, melodingom, išraiškingom dainoms. Grojant akordus dešinę ranką, yra trys pagrindiniai grojimo būdai. Tai kada mes išgauname kažkokį ritmą, kada mes grojame arpedžio, po vieną stygą įvairią eilės tvarką, ir kada grojama konkretų ritmą, užgaudami kelias konkrečiai stygas. Taigi šitame ritme yra panaudoti visi šitie trys komponentai. O jeigu jūs norite išmokti groti gitarą ar padobulinti savo jau turimą žinias ir nežinote, nuo ko pradėti ir kur rasti visą gerai susistemintą informaciją, pristatau knygą Grokime gitarą kartu, kur rasite viską, ko reikia. Taip pat ši knyga yra papildyta net 125 video pamokomis originaliomis. Žiūrėkite nuorodą pačioje. Mes užgaunam konkrečiai stygas. Visas keturias, ne? Su trim pirštais užgaunu pirmas trys stygas, tiksliai pastatydamas ant pirmų trijų stygų ir pridėdamas bosą nykštį. Tada aš mušu per stygas ritmas ir grįžtu atgal arpedžio. Pirmą, antrą, trečią stygą. Pažiūrėkime smulkiau, kaip tai viskas darosi. Tai pirma dalis, man reikalingas konkretus ritmas. Aš, kaip jau minėjau, padedu tris pirštus ant pirmų trijų ploniausių stygų. Kiekviena styga turi po savo pirštą. Ir nykštys ant bosinės stygos. Priklausomai nuo akordo, aišku, nykštys gali kisti. Gali penktą stygą, gali ketvirtą, gali šeštą. Šiuo atveju ir grojant šito būdu labai svarbu, kad visi pirštai dirbtų absoliučiai sinchroniškai, vienodai, ne? Užgautų visas stygas vienu metu ir skambėtų visos stygos kartu. Iš pradžių jums tai gali būti tikrai padaryti pakankamai sunku, kadangi dažnai kažkuris pirštas užgauna stygą stipriau. Ne? Šiuo atveju girdėjote, ne pirmą stygą garsiau skambėjo. Aš jau dabar įpratęs, tai man šiek tiek ir sunku tai padaryti, bet dažnai taip yra, nes pirštai visi yra skirtingo šiek tiek ilgio. Ir automatiškai, sakysim, šitas pirštas užgauna stygą garsiau, kadangi įlenda garsiau ir stipriau užgauna. Taigi jums teks nemažai pasitreniruoti, kad pirštai užgautų visas tris stygas visiškai sinchroniškai vienu metu. Todėl rekomenduoju pirmiausiai išmokti užgauti pirmas trys stygas. Nepradėkite nuo nykščio, nuo boso, nes užgauti keturias stygas tikrai bus pakankamai sudėtinga. Pasistatom tris pirštus ant pirmų trijų ploniausių stygų ir bandom sulenkti pirštus į kumštį. Ar ne? Aš nekeliu aukštyn. Ranka, visas riešas lieka vietoje. Dirbu tik tai pirštais. Čia vėlgi bus labai svarbu netgi nagai, kad būtų nagai vienodo ilgio ir vienodai kabintų stygas. Nes jeigu kažkuris nagas nulūžęs arba yra žymiai ilgesnis, tai automatiškai jis užgaus stygą garsiau, arba tas, kuris nulūžęs, užgaus silpniau stygą ir jis skambės žymiai tyliau. Taigi gitaristo draugas yra nagų dildė, praktiškai kasdieninis. Ir kada jau išmoksite groti visai šitais trim pirštais, užgaut sinchroniškai stygas, tada bandykit pridėti ir nykštį. Ir čia atkreipkite dėmesį, kad nykštys, dažnai mes laikydami ranką taip, jis įlenda į vidurį
kumščio delno ir, matote, ir maišo tiem pirštam užgauti stygas. Tai kiekvienai pirštai turi savo erdvę. Šitie trys pirštai užgauna savo erdvį, o nykštys savo erdvį. Va, jo erdvė. Jisai nelenda į visų pirštų erdvę. Gaunasi toks kaip kryžius, vadinamas Egoado kryžio. Reiškia, užgavau ir nykštys atsiduria maždaug šitoj vietai. Ir čia vėlgi bus svarbu, kad dešinė ranka teisingai stovėtų. Jeigu jūs laikysite apkabinę gitarą, tai automatiškai šito beveik bus neįmanoma padaryti, kadangi nykštys atsidurs vidury ir maišys tiem pirštams. Tai yra labai nepatogu groti. Ranka praktiškai aukščiausiai vietoj, laisvai kaba, kada jį yra beveik 90 laipsnių kampu į stygas ir tik tada mes galime užgauti, kad nykštys būtų savo erdvėj ir visi trys pirštai savo, nemaišytų vieni kitiems. Taigi, kad grojant konkrečių ritmų, jums tikrai reikės kantrybės ir klausyti. Nes visas darbas muzikoje, aišku, yra ausis. Klausyti, kad būtų gražu ir kad visi garsai skambėtų lygiai. Nei vienas neįsišoktų garsiau. Mes labiau įpratę girdėti šitą ritmą, nu, tokiam, sakysim, valso ritme. Aišku, tai yra lengviau, kadangi mes nykštį atskiriam, pirmą užgaunam su nykščiu bosą ir paskui tik trys. Nuo to galite ir pradėti. Kaip mato, dirba tik pirštai, aš nekeliu visos rankos ar viso riešo. Taigi į šitą atkreipkite ypatingą dėmesį. Dirba tik pirštai. Galite netgi padaryti tokį pratimą, ištiesti ir įkumšti, ištiesti ir įkumšti, kad visa ranka ir riešas nedirbtų. Pasimokę atskirai, nykštys ir pirmi trys. Tada jau bandykite sujungti ir nykštį, ir pirmas trys stygas, išgaudami šitą konkretų ritmą. Taigi čia yra pirma dalis šito ritmo. Konkretus, visi keturi garsai išgaunami kartu. Toliau antra dalis. Antra dalis susideda praktiškai iš dviejų ritmų. Pirmas labai paprastas, kada atpalaidavęs ranką aš mušu per stygas. Ir tai nereikalavo nei labai daug pastangų, nei labai daug darbų, tai yra pakankamai nesunku. Klausau, kad vėlgi tolygiai stygos skambėtų, neįsišoktų kažkokios stygos. Vėlgi klausykite, kaip jums yra gražiau. Vieniem patinka aukštesni, man pavyzdžiui. Ir aš daugiau užgaunu per ploniausias stygas. Kitiem patinka gal daugiau bosai skambesys. Tai nėra būtina, kad absoliučiai tiek šešta, tiek pirmas stygos skambėtų visiškai vienodai. Gali skambėti labiau plonesnės stygos, tiek storesnės, priklausomai kaip jums gražu ir kaip patinka, nes muzika turi būti arba gražu, arba jos visai nereikia. Taigi, mušam per stygas ir tada užgaunam grįždami su dešinė ranka arpedžio. Pirmą stygą, antrą, trečią. Čia reikės truputį kantrybės ir padirbėti, kadangi ranka atsiduria užgavus visas stygas pakankamai žemai, pirštai rankos dešinės, tai grįžti ir pataikyti stygas iš karto nebūna taip paprasta, bet šiuo atveju nebandykite dešinės rankos paruošti ir pastatyti iš karto ant visų trijų stygų. Kadangi mes užgaunam po vieną stygą pirmą, antrą ir trečią, tai taip ir darom. Aš užgaunu, kaip matot, grįždamas pirmą stygą, tai nėra labai sunku, ar ne? Pakeliu truputį pirštus ir palieku erdvės A pirštui, taip vadinamam, ar ne? Taigi šitą pratimą pirmiausia ir pasimokite. Viens, du, viens, du. Tik tai pirmą stygą, bet svarbu nemaišyti pirštą.
kūrinioje užgavęs stygas, tada pridedam antrą ir trečią. Tas arpedžio kaip ir pratęsė mūsų užgautų stygų skambėjimą. Nereikia jo labai atskirti. Girdite, atskiriau. Viens ir du. Ne, tai jau gaunasi kaip du skirtingi tokie ritmai. Tai pakankamai švelniai tyliai. Užgauna ir pirma, antra, trečia švelniai. Ir dabar jau galime sujungti abu šitus ritmus, trys, kurie susideda iš dviejų dalių, kadangi pirmas yra ilgesnis. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ne, pirmą aš užlaikau pirmas dvi dalis. 1, 2, o paskui jau 3, 4. Jis visai gražiai skambės, ne džiazų dainai rudens naktis sustoja. Pušų viršūnėse rudens naktis sustoja. Šiam pasaulį visko būna, šiam pasaulį bus dar visko. Atsimerkęs pamatai. Taigi daugumai tokių ramių dainų, lėto tempų, išraiškingų šitas ritmas tiks. Tikiuosi, nesigailėsite jį išmokę groti ir jūs vystys jūsų bendrą muzikavimą ir grojimą gitarą.